laimėjome, todėl kad tikime savo Lietuvą. Mano šūkis ir buvo, kad aš tikiu jumis kiekvienu, ypač kiekvienu Lietuvos sąžiningu žmogumi. Todėl dėkoju visiems, kas palaikėte ir balsavote, kas balsavote už Lietuvos ateitį kartu su šia prezidente, kas antrą kartą suteikėte man garbę tarnauti jums, dirbti jums ir tai, kad sugebėjote atlaikyti tą purvo laviną, kurią teko atlaikyti man kartu su jumis, kad mes sugebėjome atrinkti, kas yra svarbu ir kas yra tikra Lietuvoje, kad mes sugebėjome matyti apgaulingus pažadus ir nedarbingumą, kad mes mokėjome skirti negebėjimą nuo sąžiningo ir pasiaukojančio darbo. Todėl tikiu kiekvieno iš jūsų, kuris nori, kad Lietuva būtų graži, kad Lietuva būtų turtinga, kad kiekvienas Lietuvos žmogus norėtų grįžti ir gyventi savo šalyje. Todėl dėkoju ir priimu kaip didžiulę atsakomybę jūsų balsus, jūsų pasirinkimą. Žinau, kad bus nelengva. Žinau, kad kiekvieną dieną iššūkiai bus kitokie. Bet aš taip pat žinau, kad už manęs esate jūs. Kad jūs esate ne tik už manęs, esate kartu su manim. Todėl labai tikiuosi jūsų pagalbos. Labai tikiuosi, kad galėsiu į jūs atsiremti. Labai tikiuosi, kad galėsiu jūsų paklausti patarimo. Visada lauksiu tos paramos ir atramos. O pati darysiu tai, ką dariau. Darysiu tai, ką galėsiu daryti. Darysiu tai, ko Lietuvai reikės.